Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Betsafe LKL pirmenybės pirmasis, na, palyginimui. Vienas iš galimų būsimų NBA krepšininkų čia. Galingas. Džiuantas neįsigaliojo ir atvyko čia į Lietuvą. Vasilija Pušica, Domantas Vilis, taiklus, jo tolimas metimas ir Lapinas Argiūnas, sudėtingas metimas, nepavyksta pataikyti ir čia jau kitoje aikštės pusėje Vytenis Čižauskas pelno. Dabar jau savo atsistorius. Žinoma, kad tritaškai yra jo pagrindinis ginklas, nėra jokios paslapties, o kad Džiuanas Druhamas, Amaras Sila, Ignas Argiūnas ir štai toks jo reidas į baudos sekundės. Matvydas Staniulis. Ir taiklus jo metimas, dar tikėtis išvengti daug klaidų. Ypač dar sezono startė jaunimas nevėdžio taka. Sunkus Murausko metimas, du taškai su pražanga, va čia tai jaunimė. Iš aukštesnį Paulių Murauską, bet žaidžia labai neužsikrėtė. Ignas Argiūna atėjo į pagalbą ir Durhamas, ir čia Cankas naudojasi. Štankevičius dabar jau paliko Bramo Cankas, tęsiasi šių dviejų krepšininkų mikrodvikovą ir Cankas triumfuoja antrą kartą iš eilės. Su Amaru Sila pelnė po 10 taškų, tiesa, Abramo Cankai nepavyksta pataikyti. Na, žinoma, situacija keisis, kai komandoje jau bus Vasilija Pušicius. Duavos oficialios rungtynės šį sezoną, be jokios abejonės, kaip ir visiems kitiems šių rungtynių. Ir matau Jūsį tokie Dainiuose. Stankiavičiaus metimas iš trijų taškų zonos. Matėme labai gražų tokį prieno ekipos veido, o čia ketvirtai. Pradėti sezono šiandien dar negalėjo. Kėdainių nevėčių, žvėriškas greitis, greitajame pūne. Tiksliai, ten Amaras Sila pabandė atlikti perdimą vienam iš komandos draugų, o čia greitoje atakoje 2+1, kuriuos pelno jau. Kurį yra sutelkę, abu klubai bus labai įdomu. Marius Valinskas. Su sirena. Ir, tą žino, ir prieniškai bandysintis atsilaikyti, Cankai iki galo, du jo taškai ir 90-80, tokie yra galutiniai šių rungtynių skaičiai. Pradeda sezoną pergalingai, Kėdainių Nevėžis Optibet, pradeda jį pergalingai į Kėdainius po 10 metų pertraukos sugrįžęs Gediminas Petrauskas. Apylygės tokios rungtynės turėjo.